puikūs pralaimėjimai. Sveiki visi klausantys žinių radijo ar žiūrintys šią laidą internetuose. Aš Gintaras Gimžauskas, pristatau dar vieną puikių pralaimėjimų dalį. Šios laidos, kaip ir kitų, galite ne tik klausytis, bet ir žiūrėti. Tam reikia užsukti į žinių radijo interneto svetainę adresu žiniuradijas.lt arba turėti išmaniajame telefone įdiegtą žinių radijo programėlę. Na, o dabar laikas dar vienam pokalbiui su labai drąsiu žmogumi, aš taip manau. O visom prasmėm, šios dienos viešnia atrodo nebijo nei aukščio, nei kamerų, nei nusistovėjusių stereotipų griovimo su visom po to ateinančiom pasekmėm. Taigi apie požiūrį į gyvenimą per jos prizmę, apie klaidas, nesėkmes ir atradimus galbūt kalbėsiu su istorikė, žurnalistė, vis dar turbūt žurnalistė galima sakyti, ar ne, rašytoja ir netaip jau dažnai Lietuvoje viešinčia, Gražina Sviderskytė. Sveiki, ačiū, kad pakvietėt. Labą. Visų pirma, su pavasariu jūs. Ir jūs taip tokia simboliška labai diena. Taip, labai graži buvo vasario pabaiga. Ir beje, ar spėjot jau į Kaziuką užsukčiais taip? Šturmavo Vilnių spėjau kaip tik pravažiuoti šiandien. Net du kartus. Tik išlipti iš automobilio neteko. Bet taip, miestas ūžia. Miestas gyvas, tai svarbiausia. Kada paskutinį kartą buvot Vilniuje? O, tai čia nėra dar tokios labai didelės istorijos, kurią galėtume narplioti. Aš vasarą praleidau gana ilgą laiką. Tai, žodžiu, tas ryšys nenutrūkęs. Ne, čia visai ne tas atvejs. Nes žiniasklaidui taip pasirodo, porą metų mėgsta, gyvena. Tai, leiskime žiniasklaidui. Gražina, ar jūs jaučiatės užbaigusi tam tikrą gyvenimo etapą, turiu omeny knygą? Jaučiuosi pradėjusi naują. Pradėjusi. Pradėjusi naują. Tiesiog, kai pristatėme knygą pirmą kartą knygų mugėje šeštadienį, praeitą čia vos kelios dienos, na savaitė bus. Tai tiesiog net netikėtai kažkaip pajutau labai aiškiai, kad prasideda naujas etapas. Keisis daugas. Okay. O kas keisis? O aš nežinau, aš nepranašas, bet žinau, kad bus kitaip. Tai ne nauja, taip klostosi ir man patinka naujovės. Aš iš tų, kurie, jei net jų nesimato, tai jas vis tiek prisikviečiu. Okay. O aš kažkur skaičiau, kad ruošiantis atvykimui į Lietuvą, į knygų mugiai ruošiantis, lyg ir didelių kažkokių ypatingų lūkesčių ar ten nusistatymo, kad bus vienaip ar kitaip, nebuvo. Kaip atrodo, taip kaip dabar įvyko, tai yra gerai, tai yra fain? Tai reikia gal klausytojams tik tai priminti, apie ką mes čia dabar kalbame, kad aš ilgai kūriau tokį darbą ir jis pasirodė tik prieš pat mugę. Tai visiškai šviežutėlis daiktas ir jis tiesiog dar karštas buvo atvežtas į knygų mugę. Ir taip, dėl to vat ir kalbam, kad nebuvo kada planuoti, įsivaizduoti, svajoti arba ko nors bijoti, nors man tai kaip ir sakėt, šiaip tai nelabai būdinga. Ir jo, svarbu buvo darbą padaryti, tai mes jį padarėm. Padarėt. Ir tuo darbu esam patenkinti, na, žinai, netobulas darbas, visada galima geriau ir kitai būtų labai neįdomu darbuotis, jeigu, žinai, galėtum padaryti tobulai. Na, kažkaip, jeigu tobulai, tai turbūt tada niekada nebaigtum. Ne, tai baigtum, tai būtent padaryt tobulai. Nu, tai jau beveik esi tobulas, nebėra ką veikti. Tai ne, taigi gyvenimas kitoks, visada galima geriau, bet mes įdėjom iš tikrųjų maksimalias pastangas ir nespėjom net susitarti, tai ko dabar lauksim toj mugiai. Taip pat, tai toks ištiko malonus surprizas. Iš tikrųjų, Gražinos geras pastebėjimas buvo, reikėtų šiek tiek įvesti į kontekstą. Mes kalbam apie jos knygą parašytą 7 metų tyrinėjimų tokį savadą, turbūt pavadinkim, nežinau kaip čia apibendrinimą. Rezultatą. Tai yra knyga apie Lituaniką ir jos skrydį. Ir tas skrydis, beje, mano supratimu, aš nežinau, galbūt klystu, bet tai yra vienas tų tokių puikių pralaimėjimų Lietuvos istorijoje, kada lyg ir liūdnas nutikimas, bet jisai
atnešė šaliai kažką, tai ir bent jau sukūrė kažkokį stereotipą tokio pasididžiavimo, nežinau, kad čia lietuviai vat, įveikė Atlantą, ten vos ne etnografinių dainų apie tai apstų ir panašiai. Žinot, tiesą sakant, vat, būtent taip niekada, nu niekada apie Lituaniką ir negalvojau. Kaip apie nesėkmę? Taip, ten buvo labai daug nepasisekimų, apie kuriuos mes nežinojom, negirdėjom, negalėjom žinot ar girdėt, nes šaltinių nebuvo, niekas jų netyrinėjo, tai dėl to ir knyga vadinasi Nematoma pusė. Ir į tas pusės visas pasižiūrėjus, tai galėtum, jei jau šitaip, tai, na, ir už galvos susiimti, ir suknepti, ir suglepti, ir visa kita, bet manau, kad gyvenimo matė žmogus, šyviai tą permastęs, tai juk supranta, kad tai yra dėsnis, juk jei darai, tai ir klumpi. Jeigu niekada nevaikščiotum, žiūrėk, gimęs, tai nu, kiek guzų nebūtų. O žmogus gimsta, pradeda vartaliotis, ropinėti ten kažko jam reikia, pradeda po to bėgiot, siauvas kažkoks. Vien guzai, kiti dar sulūšta, tai geriau tarsi būtų nejudėti iš vietos. Bet kaip pajudi, o ypač jeigu smarkiai pajudi, nu, rizikuoji. Tai aš niekad nežiūrėjau į Lituanikos atvejį kaip į kažkokį tokį išskirtinį. Taip, užmojis buvo didelis, na, tai ir lauk įdomybių. Na, ir aišku, faktas tai, kad tie lakūnai žuvo. Toks irgi kaip ir liūdnas. Ir taip nutinka, jei daugiau rizikuoji, tokia tikimybė irgi visada egzistuoja. Galiu užsimerkti ir sakyti, ne, jos nėra, aš nematau, bet jie egzistuoja. Tai jeigu tik tai žiūri, tai ir matai, kad rizika yra mirtina. Man vis dar iš tikrųjų mistika, aš bandau suprasti jūsų perteikiamą tą istoriją, tiesa knygos dar nespėjau skaityti, tai dėl pradėti. To, po to mistikos nebeliks. Bet man mistika yra tai, kad ta istorija tapo tokiu vienu dideliu stereotipu mūsų šalyje, gal ne tik mūsų šalyje, ir kaip Norbertas Brods Černiauskas sakė, visiems atrodė, kad visi viską žino jau. Bet tokia masinė haliucinacija. Kodėl taip nutiko? Čia buvo suinteresuotų žmonių, kad taip nutiktų? Nebuvo. Nebuvo. O kodėl taip nutiko? Tiesiog taip nutiko. Dėl daugelio priežasčių. Aš atsekiau, kad dar 33 metais, va, jeigu Lituanikos katastrofa Liepos 17, tai jau po poros savaičių rūpjūtį, tiesą pasakius, ištiko. Kaip ten sakėt, kad kažkokia mistika ir kažkas, taip. O aš sakau, kad ištiko vos ne masinė ar kolektyvinė amnezija, nes žmonės sumai viską pamiršo, kas vyko iki skrydžio ir katastrofos. Taigi pradėjo chorų masiškai kažkaip kalbėti visai ką kitą. Pavyzdžiui, viena iš amnezijos apraiškų tai buvo ta, kad Amerikos lietuviai, toji dalis, žinoma, kuri po 26-ųjų perversmo labai negatyviai žiūrėjo Lietuvos vyriausybėje į Smetonos valdžią. Taigi iškart pakėlė vajų, tai kaip dabar Lietuvos vyriausybė va neparėmė, nesutvarkė, nepadėjo skristi lakūnams. Nu, labai blogai čia viskas. Tai amnezijos atvejis todėl, kad Lituanikos skrydis apskritai nebuvo niekaip susijęs su Lietuva, nei su vyriausybė formaliaja prasme, bet išties tai nei visuomeninę prasme, todėl, kad sudarmite palaikė ryšius tik Lietuvos aeroklubo vadovas, pirmininkas Žemaitis, ir tas ryšys nutrūko kovo mėnesį likus, keliems mėnesiams iki planuojamo startų, ir Žemaitis liko, o, tai ką jie ten daro, ką jie ten, kada jie ten skrenė, tada ieško informacijos ir nieko negal. Tai kitaip tariant, va, pirmas toks keistumas ištiko vos po skrydžio labai staigiai. Kodėl tai būtų ilgas aiškinimas? Paprasčiausiai nieko neaiškinama, galiu pasakyti, kad buvo tokios dvi prarajos. Jei iki katastrofos informacija žinios apie šį įvykį kaupėsi Čikagoje ir Vašingtone, tai po katastrofos, irgi keistų būdų, persigabenus Lituaniką ir lakūnų palaikus Lietuvą, ėmėsi kaupti jau nuo tol dokumentai Kaune. Ir štai
tie židiniai niekada nesusisėjo. Iš Berlyno kai kas keliavo į Kauną, bet Vašingtonas nieko neprašė, Vašingtonas taip gražiai atsiribojo, oficialusis Vašingtonas turiu omeny. Ir įvyko va tokia didelė skirtis, kitaip tariant bendros istorijos ir norint nebebuvo galima papasakoti. Mhm. Ir kita skirtis buvo sovietmečių nuo 57 iki 69 metų LKPCK ir LSSR KGB įvykdžius puikiai surežisuota, bet yra visas scenarijus vienoje pažymoje surašytas, kaip čia dabar mes reabilituosim Darių ir Girėną, ir užmačia buvo paveikti reakcingai išeivyje, tiesiog ją neutralizuoti, užblokuoti kai kurios atminties puoselėjimo tokias iniciatyvas, tai puikiai pavyko, o kitas tikslas jų buvo ieškoti agentūrai prieimo prie tam tikrų sekamų asmenų Lietuvoje ir visa tai puikiai buvo įgyvendinta ir tuomet štai nutiko ta garsioji palaikų neva atradimo ir palaidojimo Kaune istorija, ir ten irgi yra ta bjaurioji nematoma pusė, ir tuomet išeivyje buvo dar kartą atskirta, ir kitaip tariant, jau tada, kai Darius ir Girėnas buvo, Lituanikos istorija buvo perpasakota pagal naująjį, ką tik sukurtą LSSR istorijos diskursą, tuomet jau buvo net nebeįmanoma sudėti tų užsienio šaltinių ir dar ištraukti tarpukario Lietuvoje buvusius dokumentus, sudėti krūvą ir apžiūrėti tą Lituanikos istoriją iš visų pusių ir tiesiog papasakoti, kas matosi. Tai tai galėjom padaryti tik dabar. Tai štai todėl, labai taip apibendrintai taip kalbant, ir ta mūsų mitologija arba tautosaka, arba tiesiog tradicinis pasakojimas ir visa tai, kas su juo susiję, tam tikros apeigos, sakyčiau, ritualai, kiti sako kultas, kultas jau ir mokslo darbuose vartojamas terminas apie Darių ir Girėną. Tai taip ir susisuko tokia. Toks didelis sukūrys. O kas buvo didžiausias jums atradimas visame tame visoje toje istorijoje? Didžiausias atradimas, žinokit, buvo vis dėlto ta kolektyvinė reakcija. Pradedant užmiršimu, nedelsant po įvykio. Nereikia laukti, kad praeitų bent metai ar penkeri, ar ten, kaip kiti sako, va, praeis 100 metų, niekas nebeatsimins. Ne, ne, ne. Būna tokių stebuklų, kai kažkas nutinka, ir visi gyvi juk yra liudininkai. Ir užuot štai puoselėja kažkaip tą atmintį, kuri yra išties susijusi su praeities tikrove, su tikrais dalykais. Prasideda tas fenomenas, kai kalba žmonės, vat, ką mes atsimenam, ir vat, čia mūsų yra istorinė atmintis, bet tai yra niekas kita kaip lėtinė užmarštis. Va šitas fenomenas turbūt man buvo pats nuostabiausias. Mes galvom, kad mes atsimenam. Bet iš tiesų tai yra lėtinė užmarštis. Ir kuo toliau, tuo labiau mes atsimenam kabutėse dalykus, kurių šiaip jau nebuvo. Taip, kaip norim atsiminti, ar ne? Taip. Kaip norim atsiminti, kaip norim galvot, kaip tikimės, kaip turėtų būti, kaip mums reikia ir panašiai. Kaip mes svajojam, kaip mes tikim ir taip toliau. Kitaip tariant, tą pasakojimą, žinoma, absoliučiai pajungiam aktualijoms, dabartiniams reikmėms, oficialiu požiūriu, tai žinoma, vėlgi tas pasakojimas gali būti šiek tiek koreguojamas pagal valstybės reikmes, pagal režimą, pagal ideologiją, propagandos reikmėms, persekiojimo reikmėms ir panašiai. Taip, aš tik priminsiu, kad čia laida Puikus pralaimėjimai ir šį kartą joje viešė Gražina Sviderskytė, istorija ir naujos knygos Lituanika Nematoma pusė. Norėjau sakyti paslaptinga pusė, nematoma. Ne, jokių paslapčių ten knygoje nėra. Nematoma pusė autorė. Gražina, žmogus yra taip sutvertas, kad jam dažnai yra sunku siekti tolimo tikslo. Jam reikia saldainio kažkur matomai, kad jis matytų tą saldainį. Na, bent jau psichologai taip teigia. Ir jūsų darbas truko 7 metus. Tai yra gana tolimas rezultatas. Ar nebuvo akimirkų, kada norėjusi sustoti ir viską padėti ir nebetesti, nes nebėra to tokio tikslo, kuris suviliotų? Tai tiesą pasakius, ta akimirka ištiko dar nepradėjus. Aš nenorėjau pajudėti, nes žinojau, kaip tai bus ir... Bet įtariau tiesą pasakius, na gerai, 2 metai, tai taip, kaip minimum, na bet 3 viskas,
jau čia horizontas, nu toliau, kaip čia dabar žmonės tiek negyvena, žinai, kaip galima iš tiek skirti laiko vienam darbui. Tai laimėjai, kad aš to negalėjau numatyti. Nes būtų nebuvę nieko. Nes būtų tas nenoras judėti ir kaip sakė, kažką vat nutraukti, liautis daryti, tai aš būčiau tiesiog visai nepajudėjus, jeigu sakys, tai žinok, dabar čia vat iki 2019. Ne, sakyčiau, žinokit, aš čia turiu visokių kitų minčių dar ir pageidavimų beigi norų gyvenime. Tai būtų tikrai sunku apsispręsti, bet esmė ta, kad aš net nežinau, aš niekad nesitikiu, kad nu, man ten apskritai saldainiais viskas bus nuklota, bet iš patirties aš jau žinau, kad jeigu eisi, tai rasi tų saldainių. Jų ten yra. Mano tokia patirtis. Vat jeigu aš sėdėsiu vietoj, tai ko gero man niekas saldainių net neš. Čia mano yra, tokia praktika. Čia yra begalinis optimizmas, aš sakyčiau. Čia begalinis, žinai, optimizmas iš pesimizmo. Aha. Nes jeigu nieks saldainių neatneša, tai reikia jų eiti ieškoti. Okay. Bet iš tikrųjų, pirmą kartą taip ir pagalvau. Bet taip yra. Mhm. Aš dabar, mes kalbam ir prisimenu kažkur skaitytą straipsnį, ten interviu buvo su jumis, ir jūs ten išsireiškėt, kad nuvykom į Kanadą su trim lagaminais ir nieko ten neturėdami, nepažinodami. Ir čia va tas buvo saldainių ėjimas ieškot tų saldainių? Ar... Ne tai, kad mes buvom išbadėję, labai pažiūrėkit mes. Ne, nu, tai nebuvo taip, kaip airiai plūdų į Niujorką kažkada. Tai... Taip, toli gražu iki to, žinoma. Tai kaip pasakyti iš pati kelionė, tai ne, čia jau buvo dėl to man saldainis, nes niekada taip žingsnio nedarytum, jeigu neižvelgtumėm tame prasmės, jeigu nesuvoktum, kad tai yra žingsnis į priekį. Man tai buvo eilinis apsisprendimas pasinaudoti progą, kai aš matau, kad aš galiu tobulintis, tobulėti ir profesionaliai ir asmeniškai. Na ir tai jeigu duris atidarytos, aš ir einu kažkaip, nebijau ten, kad koks nors ten slibinas galva manu kas. Dar taip nebuvo. Tai jūs slibinui galvą. Gal, nepagalvojau apie tai. Beje, jūs esate iš tikrųjų tas žmogus, kuris matęs ir šalto, ir šilto, ir karšto, ir ten visokie ekstremumai buvo gana ankstyva, aš prisimenu Šlovė, aš dar aišku jaunas pakankamai buvau, bet televizija, visa kita, dėmesys. Televizija yra dažnai nepelnyta Šlovė, turėkim taunai. Taip, bet visuomenės įsivaizdavime sukuriama, kad aha, tai jau yra... Iki šiol sako, oi, prisimenu iš ekrano ir galvoju dievulėlį. Jo, ir aš netgi prisimenu kažkur, tai jūs pati esate sakiusi, kad nuo 20 iki 30 metų buvo tas toks karjeros pakelimo pikas, kur atrodė viskas labai gerai sekasi, viskas labai sklandu ir panašiai. O tai nėra amžiaus kažkoks tarpsnis, kai tai dėsninga yra? Galbūt žmogus bręsta, kopia ir tas kopimas po to baigėsi gana tokiu statmenu. Aš gi sakiau, jeigu greit judėsi, tai guzas bus didelis. Jeigu lietai judėsi, nu tai toks nedidukas gal. Tai va, mano klausimas būtų, žmogus tobulėja ir jis neatsineša su savim to supratimo, kad eisi, bus kažkas blogo. Nu, arba nebūtinai bus, bet kažko tikėkis. Ir kada pirmą kartą nutinka, ar ne, nusivožė eidamas vaikas ir jisai atsikelia toks apsidairo, ar nieks nemato, ar čia nieks labai nežiūri, patrina tą galvą ir, o čia, ar eit dar kartą, ar neit. Taip. Kai jums nutiko tas dalykas, pirmas sukretimas kažkoks, čia nekalbėsim apie konkrečius dalykus, bet jų buvo turbūt gyvenime ne vienas. Mhm. Kokia buvo pirminė reakcija, kad o brali, tai ir tai būna, o kaip toliau? Kaip čia dabar išsisukus? Todėl, kad būna, na kaip, būna guzas tas, kuris, apie kurį tu tik pats žinai, būna tas guzas, kuris iššokama taip ir kurį laiką labai juokingai atrodo ir visiems matyti, o būna toks guzas,
po kurio tenka labai ilgai spręsti, ar žinai, dar liksi gyvas ar ne. Tai visokių guzų buvo ir visokių jų teko patirti. Tai po pastarųjų, tiesą pasakius, nėra apie ką galvoti. Tiesiog tu turi kvėpuoti, nepamiršti kvėpuoti. Aš sakau, tai ne kažkokia meditacinė prasme, kaip dabar madinga, bet ta fizinė tiesiog. Kvėpuoti, viskas. Daugiau nėra jokių minčių. Ir tiek, tu turi iškabėti ant to siūlo. Įsikabink savo į kasą, kaip Minhausenas, jeigu nėra daugiau į ką. Va taip, kabi. Ir bet kai iš atrodo, kažkur tai kad jėgų, tai reikia turėti tam. Nėra jokių jėgų. Būna laikas, kai reikia tiesiog būti. Ir tai yra tavo didžiausias laimėjimas toj būsenoj. Būti. Būti. Būti, o ne būti. Nebūti yra blogai, būti yra geriau šiek tiek. Nors gali atrodyti, kad tai nepakenčiama, bet vis dėlto būti yra geriau negu nebūti. O būti savo ar būti kitiems? Būti apskritai. Apskritai. Taip, taip. Ištverti. Išlikti. Kiek tokia būsena trunka? O, skirtingai. Bet kadangi šiek tiek pagyvenus, juk pažįsti įvairių žmonių ir gali matyti jų situacijas, kaip jie kabojo ant to paties siūlo ir taip tiesiog kvėpavo kurį laiką, kad nepamirštų įkvėpt. Tai skirtingai. Metai, dveji, ar labai iki dešimties. Ar labai pasikeitė žmogus po viso to kabojimo išeina? Tai taip, jeigu jis vis dėlto išbūna ir išlieka, be abejo, nes jis toks pat nebegali būti. Jis kitoks. O geresnis ar blogesnis? O kas tas geras ar blogas? Tai tas, kuris iš vis tokio guzo nėra gavęs, kaip jisai gali patikėti, kad tame kas nors gero gali būti. Jisai kit savo, man gerai ir be tokių guzų. Ir jis teisus, po galais, iš tikrųjų geriau be tokių traumų. Bet iš tos savo flango, va, yra būti čia mano partija, žinai, tokių guzuotų, aš tokių labai daug po to susitikau. Jie tokie iš tikrųjų stiprų. Žinai, kaip sakydavo ten babytės, kad už vieną muštą du nemuštus duoda. Žinai, tokį po nebežinai. Žinai, žinau. Mano babutė taip sako. Tai va ir maniškė sakydavo. Ir kažkaip taip baigiu patikėti, kad tai yra tiesa. Ir gal net daugiau duoda. Čia tau ne kaziuko mūgė. Tai reikia palaikyti dvasę, čia sklando Vilniuje. Taip, mes labai palaikom. Taip, tai viskas yra gerai. Jeigu tik išbūni, išlieki, tai tai matyt su tavim viskas bus toliau kaip reikia. O ar būna, kad jau čia užėjom tą guzų, tokių aliuzijų į guzus tematiką, ar būna fantominių guzų, kurie, pavyzdžiui, jų nėra, bet kitiem atrodo, kad jie yra? Oi, kitiem atrodo, kad pribėga, kiti tai gal jiems tada, nežinau, aš bijočiau tokių žmonių, jeigu pasižiūri veidrodį, nieko nėra, o jie šaukia, kad kažkas yra, tai čia jau žinok, nežinau, reiktų specialisto komentaro, nes tada arba tau, arba man kažkas labai, labai, labai netaip. Bet taip nėra nutikę gyvenime. O atvirkščiai, jeigu pačiam atrodo, kad kažkas yra, bet kiti žiūri ir mato, nu tikrai nėra. Ne, tai kaip, ta prasme, kad žmonės prisigalvoja bėdų ar ko. O dabar kažkas. Šiaip paverkti smagu ar ką. Aš kažkur tai skaičiau irgi psichologų tokį straipsnį apibendrinantį pastaruosius berods 15 metų. Ir ten tokia labai įdomi buvo išvada, kad pasidarė madinga turėti depresiją. O, čia ypač turbūt, ašgi turiu sūnų 14 metų ir taip sutampa, kad pažįstu daug žmonių, kurie turi sūnus ir dukras panašaus amžiaus. Visai netikėt. Ir va. Iš mokyklų ateina, arba ten iš būrelių, iš visokių bendruomeninės jų ten tos visos veiklos, iš to socimo. Taip, taip, labai eina ta banga, kad man depresija, iki išgerti vaistų, taip, eina tas. Bet, pavyzdžiui, man tai, man net depresija. O pačiam? Man, dabar. Ar visą laik tai nejauti? Aš nežinau, man sunku pasakyti. Man tai ne depresija. Aš manau, kad dabar man irgi ne. Ne, aš manau, ir žinai dar, kaip yra vėlgi keista, tai jeigu pažinotum nors vieną žmogų, o mano atveju taip ir yra, kuriam buvo diagnozuota depresija, tai gal tada kažkaip net
žinai, neveiktų tavęs visos tos bangos, mados ir plepalai, nes diagnozuota depresija tai yra tikrai baisus dalykas. Ir nemačiau nieko, ne vieno kito šitaip sergančio. Tai yra liga, baisi. Tai, o tas slengas tai yra, nu, žinai, apie viską ir apie nieką. Okay. Padarykim trumpą pertrauką, po jos grįšim į studiją ir tęsim mūsų pokalbį su Gražina Sviderskyte. Likite su Žinių radiju. Puikūs pralaimėjimai. Sveiki sugrįžę į Žinių radijo studiją. Čia Gintaras Gimžauskas, laida Puikūs pralaimėjimai. Priešais mane sėdi Gražina Sviderskyte. Mes apie ją pirmoje laidos dalyje daug kalbėjom apie guzus. Visokius fantominius, nefantominius ir kaip jie priverčia žmogų, nežinau, susimastyti, atsistot, eiti, toliau neiti. Ir vat sakė, Gražina, jeigu susikaupi ir išsilaikai kažkaip tai sunkiu laikotarpiu, iškabi. Ištveri, išlieki, būni, tada jau būni ir toliau būni. Tikrai. O kaip jis sakė, būti yra geriau negu nebūti. Vienareikšmiškai. Taip, tęsiant mūsų pokalbį, aš norėčiau paklausti, turbūt visiems savo pašnekovams šitą klausimą užduodu, koks yra didžiausias Gražinos Sviderskytės pralaimėjimas? Pralaimėjimas, bet pats didžiausias. Aš žinojau, kad tas klausimas bus, bet aš taip nemėgstu visko reitinguoti ir sukelti į aukštesnės, žemesnės lentynas. Jų buvo Pirmas šaunantis į galvą. Pirmas didžiausias pralaimėjimas yra tas, kad ai, galiu labai skaudžiai pasakyti, kad neturiu va tokios didelės šeimos. Bet tai iš tikrųjų pralaimėjimas. Aš tokios norėjau didelės. Jos nėra. Bet čia liūdna labai. Čia, žinai, nu koks čia pralaimėjimas, čia taip susiklostė. Tai, o čia gyvenimo tai, jau... Čia gyvenimas jis kaltas. Va. O jeigu taip kalbėti apie kažką tokio netaip svarbaus. Na, profesinė veikla... Gerai. Visi pralaimėjimai išėjo naudą. Tai kuris dabar pas didžiausias? Aš tai iš šalies žiūrėdamas galvoju, kad turbūt geriausias tas pralaimėjimas, tai išėjimas iš televizijos, tos žurnalistinės pusės palikimas toliau ir istorijos suradimas, tai čia toks kaip ir pralaimėjimas. Bet tai ten ta pabaiga tokia buvo, jau aš ten išėjau, tada vėl mane pakvietė, aš vėl, tada vėl mane pakvietė ir tas toks jau buvo pam, ilga tokia pabaiga ir iš kitos pusės, nagi, gal gerai yra, kad ten viskas baigėsi, nu turėjo baigėsi. Tai jau dabar visam laikui baigėsi. O ten buvo toks epizodas dar LRT, bet toks labai epizodas ir aš tikrųjų buvo mano pagrindinė veikla universitete, tai ten turbūt jau nebepriskaičiuosime prie mano televizinės karjeros. Tai taip, tai jau labai seni laikai. Taip ir, palaučia, beveik 10 metų, tai aš turėjau dar kažką prisidirbti tokio. Bet... Gražina tobulas žmogus. Jos visi veiksmai veda. Klausytojai, reikia mokytis iš tikrųjų. Va, buvo nesėkmės ten kažkokios klaidos. Sako, ne, viskas į gerą išėjo, tai aš čia visai laiminga. Manai, ne mano nesėkmė, jeigu tu eini ir įklimsti į kažkokį bėgantį smėlį arba smegdobę atsiveria, tai ar čia mano pralaimėjimas, kad mane kojos ten nunešė? Gal, mano taip logika neveikia. Nes kaip sakiau, jeigu kažkur jau eini, tai aišku bus visko. O tai kas apskritai nesėkmė yra tada? Kas nesėkmė yra, gyvenimas yra nesėkmė. Ir žinai, iš viskas, čia, kas yra... Ištisa, gyvenimas yra ištisa nesėkmė tokia. Tai bijai nesėkmės, tai negyvenk tada, bet čia aš čia jokauju, čia nekoks patarimas dabar, prašom. Turi suprasti, kad, na, yra neigiami dalykai. Yra nesėkmės, yra liūdnos... slogios, emocijos, ta visa paletė, jinai neišvengiamai bus. Bet visa pamoka tų nedidelių visokių nepasisekimų ir nesupratimų, gal irgi kažkokių buvo, bet
kad tu visada gali dar ir dar ir dar kartą pralaimėti. Baimė. Tai yra, va, užtaisas, pralaimėjau dar kartą, nu ir gerai, aš galiu dar kartą pralaimėti. Ir tai nereiškia, jeigu tu pralaimėjai, kažkas nepasisekė, nu vat, oi, ten padariau projektą, pateikiau paraišką, oi, ten nepriėmė. Bet tu gali dar 100 kartų pralaimėti ir vieną kartą tau tikrai pasiseks. Tai man va tas kažkoks įprotis, kad tiesą pasakius nesureikšminį ten kažko tai neigiamo, net ir va sūnaus gyvenime, dabar jau tikrai du gyvenimai tokie gana intensyvūs ir ten visko gyvūna. Ir tu žinai, kad nu, kartais tas tavo laimėjimas yra tiesiog, va, tą pralaimėjimą tiesiog, o, peršokti ir eiti link kito ir daryti kitas klaidas. Būnant su vaikais ir juos, nežinau, auklėjant, tas auklėjant žodis toks, bandant vesti kažkaip, tai tuo keliu, kuris atrodo lyg ir tinkamas. Jo, ir taip stengiasi ir vis tiek nieko nesigauna. Ir vis tiek jis eina kažkur ne ten. Ir taigi viskas ten keičiasi. Taip. Ir tu jam matai, kad nieko negali išlyginti tos kreivės. O kaip tėvai norėtų, vat, nu, viską atiduotum, atrodo. Nu, vat, kad tik jam, vat, kaip sakyt, ten, tobulas žmogus, ar ne, be jokių nepasisekimų, nesusipratimų, traumų, prastų prisiminimų ir panašiai. Taip nebūna. Visi turbūt, nežinau, norėtų tokių dalykų, bet dėja. Beje, tuos tėvų norus prisiminus, aš Facebook'e parašiau, pasigyriau žmonėm, kad turėsiu tokią viešnę ir vat matau, uždavė klausimą vienas klausytojas, ar čia internautas, kaip čia jį pavadint, Mindaugas Lankauskas klausė, kodėl nepasirinko Gražina teisės kaip tėtis? O kad tai tėtis dar būtų gyvas, tai aš jam pasakyčiau tiesiai į akis. Labai puikus klausimas. Aš galvoju, ar mes kartais nesam pažįstami, kas tas žmogus. Nes dabar, tik dabar iš ties pasaraisis metais, bet aš spėjau tėčiui pasakyti, kodėl tu niekada man nepasakėjai ne vieno žodžio, kad maždaug gal vat, čia teisė yra. Nes aš galvoju, kad aš būčiau labai gera advokatė. Aišku, neįčiau į baudžiamąją teisę, bet civilinė teisė, gal verslo teisė. Aš manau, kad man sektųsi ir tiesą sakant, galvoju, ar nesureksti tokio plano ir kokio nors pralaimėjimo vėl neprisišaukti, ar nepradėti teisę studijuoti. Opa. Todėl, kad aš tai galėčiau daryti ir manau, kad man tai sektųsi. Bet dar neapsisprendžiau iki galo, kadangi paklausė žmogus sąžiningai, tai ir sakau. Tačiau aš apie tai pradėjau galvoti, na, va, jau tėčio nėra, o iš tiesų tėtis, na, be, namuose visą gyvenimą teisininkas. Mane labiau traukia į mamos pusę, į astrofiziką. Ir tai irgi esu jau minėjusi, kad rimtai ruošiausi stoti į fiziką ir fotoną neakivaizdinę mokyklą. Dėl to tai ir lankiau, ne šiaip, kad nenorėjau su draugiam daugiau pasibūti, bet todėl, kad galvojau, bus lengviau egzaminams ruoštis. Ir tuomet ištiko sąjūdis ir kažkaip mes visi patraukėme su draugais klasiokais Lietuvos kurti. Pradėjome nuo iniciatyvinių grupių mokykloje. Idealistai. Taip, ir tuomet, nu bet įsivaizduojat, na, sausio 13, kovo 11, nu tai kaip tu gali dabar stoti fiziką? Brolis mano studijavo fizikos fakultete tuo metu, bet ne, man tai buvo taip paveiku, kad tiesą sakant, net nebejodama įstojau žurnalistiką. Ir ką tada tėtis galvojo, sunku pasakyti. O mama jau nieko nesakė, nes matė tą begalinį užsidegimą, kad na, nebesustabdys. Ar jaučiatės, kad pasirinkusi tą kelią padarėt tai, ką ir norėjot padaryti? Kad aš nelabai žinojau, kas tai yra, ką aš pasirinkau, nes įsivaizduokim dabar, na, vėlyvasis jau sovietmetis, bet tai vis tiek net literatūros doros nebuvo. O iš kur iš visų žinoti, kas ta žurnalistika dabar? Na, gali paklausyti kokio nors Laisvės radijo ar Amerikos balso,
Bet tai yra kaip žiūrėti, nežinau, į kažkokį veidrodžių kambarį ir kažkokie atšvaitai, fragmentai, o šiaip nieko nesupranti, nei kur esi, nei kas aplink, susigaudyti buvo neįmanoma. Ir net studijų metais dar, tiesą pasakius, aš gerai taip ir nežinojau. Ir mes negalėjom gauti labai rimtų, tiesą sakant, žurnalistikos pagrindų. Buvo Romas Sakadolskis, kuris buvo mums kaip šviesulys, kaip didžiausias autoritetas. Ir turbūt tai buvo viskas, iš ko galėjome mokytis pačiais pirmaisiais metais. Tai ir praktika turbūt. Na, praktika tai va ir pralaimėjimas. Gal labai svarbus. Nežinau, ar didžiausias. Bet va būtent ta pradžia žurnalistikoje, kad išpuolė vat, mano karta, mes kartu su visais kurso draugais, šiek tiek vyresniais, mus tiesiog leido, kaip kokiuose laukiniuose vakaruose, žinai, varykit dabar iki kito žemyno galo, užimkit ten žemės, įkurkit, vat, kolonizuokit. Mus taip įsileido ir mes, aišku, pavarėm. Mhm. Bet, kaip sakiau, žinių tai buvo... kažkiek, o patirties lygiai nulis. Nu ir mes varėm. Nu mes stengiamės, tikraigi nebuvo jokios piktos valios, kaip minėjau, tas užsidėgymas buvo labai tyras, labai jau idealizuotas. Žmonės į mus žiūrėjo. Buvo labai, labai mandagus. Nieko baisaus mums nesakė. Bet iš šių pozicijų, tai aš sakyčiau, kad laimėjimu tai to nepavadinčiau. Kai būtų buvę gražu, jeigu būtų įvykęs kažkoks stebuklas, nu nežinau, pavyzdžiui, koks nors Atviros Lietuvos fondas būtų įsikūręs 89 metais ir įkūręs taigiai žurnalistikos institutą, ne bet ką, o žurnalistikos institutą, įsivaizduoju, dabar man tokia idėja šovė. Kas būtų jeigu, čia vadinasi alternatyvioji istorija. Ar tai nebūtų įdomu, jeigu surenka visus va tuos karštus, žinai, smegenis veikia, kaip pasiūtė, laikas visas tavo, ten nei vaikų, nei puodų, nei ten dar kažko, ar ne? Ir juos vat imi, paruoši vat tokį kaip flagmaną ir tada leidi jiems daryti laidas, kurti programas, projektus, bendradarbiauti su užsienio žurnalistais, kažkur siųsti stažuoti ir panašiai. Kaip tu įdomu? O jeigu tai būtų nutikę, gal dabartinė mūsų Lietuva būtų šiek tiek kitokia? Tiesą sakant, neabejoju. Mhm. Tai čia toks jau nemenkas kaip ir pralaimėjimas. Manau, kad taip. Taip, va, štai ir prisikasėm. Aš galėčiau ko gero tai sakyti. Vėlgi ten, žinai, dar pakapstytumėm, dar kokį dar tokį gerą rastumėm. Bet šį, kadangi ypač, nu, tiesą sakant, tai ne vien man atsiliepė ir vien kurse mūsų kiek daug buvo. Ir visi kažką iki šiol veikiam. Mhm. Ir kokia būtų buvus mums didžiulė paspirtis pačioje pradžioje. Nes ir vėlgi čia nereikia suprasti, kad aš kažką čia bandau kaltinti ar kažko neįvertinti. Juk visi darė, kas tik ką gali. Taip. To idealizmo buvo visur ir kiekviename. Bet iš ko paimsi, jeigu neturi? Čia mums labai lengva dabar sėdėti ir sakyti, o jeigu, tai galėjai ir tai. Taip, taip, taip. Bet tik tiek, kad Alfas vis dėlto buvo įkurtas ir po to žiūrėk, koks buvo mūsų kultūros gyvenimo didžiulis impulsas. Mhm. Bet jeigu toks atvejis nutikęs būtų ten vos ne 10 metų anksčiau, aš manau, kad mes turėtume visai kitą komunikacijos kultūrą. Mhm. Ir gal net demokratijos kultūra mūsų būtų žymiai aukštesnė. O ar dabartinė žiniasklaida, ji vejasi standartą? Jis vejasi, aš vis tiek kažkaip tikiu, kad žmonės yra protingi, geravališki ir taip jie stengiasi. Jūs turbūt iš patirties galite sakyti, nes per šitas porą savaičių berods, ar ne, kiek čia Lietuvoje būnat, tai begalė interviu dalyjot. Nu, žinai, tikrai ne begalė, bet susitikau su žurnalistais, kuriuos ir pažinojau netiesiogiai iš jų darbų ir kai kuriems netiesiogiai išreiškiau pagarbą, sakau, nu va, kaip
kaip gerai čia dabar tau tiesiai pasakyti, ką aš apie tave galvoju. Mhm. Nes galvoju gerai ir taip smagu, kad esi. Tai, nu, bet kita vertus sakau, kaip, tai žmonės turbūt, nu, nepasikeitė, pas mus gyvena geri žmonės šitoj šaly. Mhm. Tai va, nu, kartais nepasiseka, apie tai ir kalbat savo laidose, bet visi stengiasi ir dabar. Ir dabar juk yra daug pastangų ir, na, ir galimybės šiaip jau didžiulės. Kitos. Didžiulės. Nežinau, ko dar galima norėti, sunku pasakyti. Mhm. Atrodo, kad viską turim. O žmonės, žmonių norai skiriasi, pavyzdžiui, už Atlanto ir čia? Ko žmonės nori Kanadoje ir ko žmonės nori Lietuvoje? Oi, labai taip sunku pasakyti. Aš gal tik matyčiau, bet negaliu taip vėlgi apibendrinti, nes čia turbūt reiktų dar 10 metų ten gyventi, kad užtikrintas būtum, bet mane iškart paveikė asmeniškai, va, mūsų šeima paveikė toks bruožas, kad jie sako, I'm happy to help. Mhm. Man gera tau padėti. Mhm. Ir vėlgi, aš sakiau, pas mus tai geri žmonės gyvena. Nes tokie santūrus kažkaip čia vat, mes tarpusavyje gal, o vat, jeigu nepažįstu ir dar kažkoks iš kitos šalies ten atsibelnės, nežinau, nepažįstu, neištariu pavardės. Atsargiai. Tai gal čia kažkaip jau čia gali būti, nu, žinai, kažkoks kitas. O tas bruožas mane labai maloniai stebina iki šiol ir nesvarbu, kur su tuo susiduri, ar ten universitete, ar sūnaus mokykloje, ar galų gale savo bendruomenėje, kur gyveni kažkokioje dar visuomeninėje veikloje. Nuostabus bruožas, bet aš manau, kad jis pas mus irgi prigis, nes juk tai žiūrėk, jaunuoliai jau, kurie siekia profesinės karjeros, jie nebeužauga šitam burbule, juk visi keliauja, visi stažuojasi, visi patiria tų kitų kultūrų įtakų ir aišku, pasiima tai, kas geriausia, tai tie pokyčiai neišvengiamai, tikiu, pasieks ir mus, bet tiesiog kol kas tai toks vat, buvo labai malonus potyris. Aha. Na, tas tobulėjimo procesas, kaip ir pradžioj kalbėjom, eini, klumpi, gumbas, guzas, toliau eini ir mes dabar turbūt tam etape kaip valstybė esam, kur vis klumpam ir čia tos istorijos apie tai, kad policija išsikvečia ant kilimėlio radio laidoj prisišnekėjusi režisierių, tai turbūt tai ir yra ta visuomenės nežinau, įda dar nepriimti kitaip pamastyti. Bet kokios krizės, jeigu niekas to žodžio laimiai dar nevartoja, nes žmonės ir taip išdirginti visokių sensacijų ir gazdinimų, tai dar gyva ir propaganda kokia veikia kartais, tai nereikia žmonių nervinti, bet norėjau pasakyti, kad kiekviena krizė juk turi prieš istoriją savo tokias ištakas ir raidą tam tikrą, juk nenukrinta jį taip iš dangaus. Tai tiesą pasakius apie kažkokias policinės valstybės bruožus jau seniai galima kalbėti, bet niekas nesiima to svarstyti, tai yra be galo nepatogu, gal kai kam tiesiogiai ir pavojinga. Ir ta kažkokia toks susikaustimas, ta tokia vidinė nelaisvė, ji yra akivaizdi. Šiaip, jeigu žmonės tik šnipždasi tarpusavyje, tai yra vidinė nelaisvė. Ir po to jau, kai ištinka va, kažkokie tokie visiškai kraštutiniai reiškiniai, tai tuomet jau visi puola šaukt. Vieni vienaip, kiti kitaip. Mhm. Kyla triukšmas, susikalbėti nebeįmanoma. Kaip būtų gerai, jei ta vidinė laisvė vis dėlto būtų brandesnė ir mes rastumėm būdų protingai, geranoriškai tartis, kai tik matom užuomazgas kažkokias, o ne gesinti gaisrus. Tai nuo to esam jau labai pavargę. Mhm. Aš labai tikiuosi, kad šitų žodžių klauso žmonės, kurie turi galę priimti sprendimus, kurie pakreiptų tą istorijos įvykių tiekme vieną arba kitą linkmę. Ir šiaip čia susiję ir su visuomenės informavimu ir su komunikavimo. Tai. Ta politika tiesiog labai yra ką veikti. Tik nesakau, kad lengvi kažkokie sprendimai įmanomi. Reikia labai stiprios valios pokyčiams. Bet vėlgi, nu, aš nežinau, kažkaip
nu, nesu aš ta optimistė, bet nuoširdžiai tikiu, kadgi žmonės nori to. Saldainio. Saldainio, grįžtam prie saldainių. Ir jeigu va taipgi, kaip sakiau, sėdėsi, tai ko gero tau nieks jo neatneš. Reikia ieškot. Taip, kad eikim ir ieškokim mes tų saldainių. Paskutinis klausimas labai trumpas ir greitas. Kada Gražina grįš į Lietuvą su visam? Tai jinai grįš ir tada vėl kažkur išvažiuos. Todėl, kad pasaulis yra visų ir visiems. Pasaulis didelis, platus ir kaip aš sakau, pasaulį gali šiais laikais kišenėje nešiotis. Ryšiai nenutrunka, viskas tęsiasi ir tiesą pasakius, tai netaip svarbu, o jei kažkas išvažiuoja, tobulėja, prisirenka ne kažkokių ten aukso grinuolių, o šiaip patirties, įgūdžių, žinojimo, žinių, kam nuo to blogiau? Visiems geriau. Taigi, čia buvo Gražina Sviderskytė, pasaulio pilietė ir laida Puikus pralaimėjimai. Ačiū, kad klausėte. Jeigu ne nuo pradžių girdėjot laidą, ją galite susirasti Žinių radio mediatekoje. Ten taip pat rasti ir kitas Žinių radio laidas. Jas galėsit klausyti, dalintis, dar kartą klausyti. Na, o aš Gintaras Gimžauskas su jumis atsisveikinu iki kito karto ir linkiu gero laiko. Likite su Žinių radiju. Puikūs pralaimėjimai.